ką žmonės dirba. Sveiki visi žinių radijo klausytojai, čia Rasa Jonytė ir laida Ką žmonės dirba. O šiandien su manimi studijoje yra Rokas Burnys. Labas, Rokai. Labas, Rasa. Rokas yra 24 metai ir Rokas yra ūkininkas. Ūkį paveldėjo iš senelių, girdėjau, kad visas kartas ten ūkininkauja, bet paėmė ir sugalvojo daryti ekologinį ūkį, Rokas. Ir tada prieš prasidant laidai sakė, kad visi čia tam žinių radijoje taip rimtai kalba, o ką aš čia papasakosiu. Tai pasižiūrėsim ir labai tikiuosi, kad ne tik rimtai pakalbėsim, ar atvirai, kaip tam būna, kai turi ūkį. Ir iš karto aš pataisysiu tave, paveldėjo, čia gal taip nuskambėjo, kad senelis ten nebedirba, bet senelis irgi dirba. Ir tiesiog mes dabar pasidalinom biškį. Tai linkėjimai seneliai, tai pakalbėsime apie tai, kaip, kaip apskritai reikia dirbti su savo seneliais ir mamom ir tėčiu, kas daugam turbūt atrodo labai baisu, bet aš žinau, kad tu taip darai. Bet tada tradicinis klausimas, pradant laidai, papasako, kaip atrodo tavo tradicinė diena. Ir žinau, kad skiriasi žiemą ir vasarą, tai papasako vasarą ir papasako žiemą. O tradicinė diena tikrai tokios nėra, nes... Tai visi taip sako, bet turbūt yra ne, nes čia ne ofiso darbas, iš tikrųjų vieną dieną būna vienokie darbai, kur reikia 6 ryto pradėti dirbti, kitą dieną, kur reikia laukti, kol, tarkim, saulė nudžiavins ten daržovės ir pradėti vėliau. O vieną dieną lyja, gali miegoti visą dieną įvairiai. O jeigu šiaip kokia dažniausiai, tai kokia 6-7 ryto kelies. Čia kalbu apie vasarą. Bet jau turi pradėti dirbti, ar čia vat atsikeliu 6-7? Atsikeliu, aš aišku mėgstu pasivolio, dar nemėgstu iš kart šokti batus. Ir kokią 6:30 mes būnam susitarę, mes samdom darbuotojus, maždaug 20 km aplink mūsų tą ūkį. Iš įvairių kaimų, tai sėdo į autobusiuką. Apvažiuoju visą... Ai, susirenki visus. Jo, aš važiuoju į regioną. Kaip toks mokyklinės autobusas. Jo, ir iš tikrųjų įdomiausia, kad kai važiuoji, tu važiuoji į vabank, nes kaime žmonės yra nelabai pastovus. Tai ir pasako vakare, kad bus, o kartais atvažiuoja į 10 žmonių paimti, nebūna nei vieno. O tai vat būna, kad pavyzdžiui, koks, na čia aišku yra tas kaimo realijos, kur... Gal klišas ir jom nereikia vadovautis, bet, nu, pavyzdžiui, koks nors prisigėręs. O tau labai reikia, kad jisai būtų šiandien. Tai tada kaip nors bandai atbūdinti. Nežinau, kiek čia galima kalbėti apie... Nenoriu iš tikrųjų čia smerkti, bet iš tikrųjų problema yra šita alkoholio kaimuose. Ir iš tikrųjų sako, kad nedirba žmonės kaime, nes niekas pinigų nemoka. Mes iš tikrųjų pagalvojom, kad jeigu mokėsim pinigų daug, tai žmonės ateis, nuolat dirbs, bus tvarkingi, atsakingai, bet tarkim pradėjom algas kelti ir jie... Tiem, kurie ateina į darbą. Jo, jie nematė tiek daug pinigų, jie gavę ir iškart nusprendžia juos kaip ir prabaliavot, nes jiems, tarkim, gauna 50 eurų kokį ir jie gali jau... Investuoti. Jo, ir jau kitą dieną neapėteis, dinks, telefonų nekels, o kai jiem baigsis pinigai, tai... Taip, lik nieko, patys atsidurs. Jo, net nereiks važiuotų 20 km į paimti, jie ateis arba su dviračiu atvažiuoti. Aha. Tai o ką tu, pavyzdžiui, darai tokiam dienam, kad atvažiuoji pasim 10 žmonių ir nei vieno nėra? Panikuoju, tada nusiraminu ir darau vienas tas darbas. Tarkim, būna čia, aš kalbėjau, kai 10 žmonių, tai jis būna čia iš tikrųjų ravėjimas. Tada varai pat vienas visą dieną. Jo, tada iš tikrųjų būna, kad pačiam tenka dirbti. Aišku, darbas sulėtėja, bet nieko tada. Ieškai, apvažiuoji dar kaimus, dar toliau 30 km spindalių, pakabinis skelbimus, kad ieškomi darbuotojai. Ir atsiranda šiaip ne taip. O, pavyzdžiui, man dabar tiesiog labai smalsu tavęs klausant, tai kokie tie darbai yra? Na, aišku, yra ten sodinimas, vasakai, rovėjimas, laistimas. Kas tavo yra mėgstamiausias ir kas toks pats nekenčiamiausias? O mano asmeniškai, ar samdy žmonės? Ne, aš asmeniškai, tai aišku, su arimas.
Patikdavo. Jo, nes arimas nes yra... Nes su traktorium gali. Ne tik dėl to, daug darbo. Aš iš tikrųjų pagrindė visus darbus traktorių ir atlieku. Tokių, tokių rankinių pats... Pats vengi. Man tai labai patikdavo ravėti. Mes su mučite ten taip gerai gyvenimą apkalbėdavo morkų lysvį ir taip malonant. Pavyzdžiui, šiaip viena iš pradžių, kodėl aš tave pasikvečiau šiandien, nes yra truputį taip, kad dirbi tuos, nu kaip klasikinius gal dabar jau, nes ūkininkas kažkada buvo klasikinis darbas, dabar jau toks labiau projektų vadovas. Yra bet aš manau, sugrįžiu nuo kimado. Taip. Nes tu ką darai, tu kokius 300 e-mailo atsakai per mėnesį, pakalbi telefonu, ten padirbi gerai, pasitari dalykų, bet šiaip praeina, pavyzdžiui, metai, ir tu supranti, kad tu vat kažko labai nesukūri, tu tų savo e-mailų, nu jai nieka neužauga. O tu kažkaip nuimi derlių kiekvienais metais, tu vat man muliuką šiandien į studiją atnešė. Jo. Ir tokios prasmės truputį daugiau tam darbė yra ir dar plus tas visas grįžimas į gamtą. Jo, prasmės yra ir pavyzdžiui, tai vat aš dėl ko man patinka rimas, nes jis toks kaip ir vainikuoja viską, žinai, kad sezonas baigės, nes arima yra rūdienio, kai nuimamas derlius ir tu užari viską ir eini ilsėtis. Aha, tokia švari darbo pabaiga. Tai dėl to man arimas yra jau toks vainikavimas, jau malonu nedirbti, žinai. Aha. Bet kaip įdomu, o tu, pavyzdžiui, kaip išmokai arti? Kaip žmonės išmoksta arti? Kas... Aš, pavyzdžiui, nežinočiau, kaip reikia arti. Ne, tai senelis, aišku, išmokė, nes mūsų ūkis ėjo iš kartos į kartą, iš tikrųjų, labai jau seniai, ten ir mano prosenelis ir proprosenelis dirbo tą pačią žemę, tai kiekvienas kiekvienam ir perdada visą žinias. Bet o kaip tu atrodo tavo, tu, pavyzdžiui, vaikystėje jau žinojai, kad vat, aš tai būsiu ūkininkas? Aš visą laiką augdavau, visą laiką padėdavau seneliui, ten iš tikrųjų dabar jau technologijos, ten ūkis modernizuojas, dirbdavom dar iš vis su kombainais be stogo, tai reikėdavo tiesiog viskas... Ką reiškia su kombainu be stogo? Žinai, kaip atrodo kombainą. Nu, taip gal įsivaizduoju, turbūt. Aš tokį kolektyviniam sode augus. Toks kur kūla, kur nuojama derlių. Ten grūdus įvairius, taip. Tai jis būda be stogo. Ir praktikai, nežinau, ir įsivaizduoji, tai būna vasara, būna karšta ir vien dulkės eina ir viskas įveida. Tu nieko nematai ir vat visas... Ir dabar iš tikrųjų būna, nes mes turim ne vieną traktorių ir turim... Vieną 80 metų gamybos ir ten jame vien oro tarpai, niekur, jokio sandarumo nėra, jis visas kondicionieriaus jokio nėra ir kartais išmetam burtus, kad tenka man su juo dirbti. Traukit pagailiuką, kuriam čia dabar šitą nelaimę. Kuriam gera nuotaika, kuris nori susigadinti, žinai. Bet tavęs, pavyzdžiui, seneliai nebandė atkalbėti. Arba tėvai, ne, tai kad... jie kaip tik jie labai džiaugiasi. Nes vis tiek šiaip yra dar tas toksai, kad nu, ūkininkam visada negerai, visą laiką sunku. Aš sakau tai, ką aš girdžiu žiniose, pavyzdžiui, žmogus, kuris neturi šeimoje ūkininko. Nu, yra toks, turbūt tu pats jokeisi, kai aš tave kviečiau laidą, kad ateisi ir visą ką man kalbėsi, kaip yra negerai būti ūkininko. Jo. Bet vis tiek, ar čia yra kažkokia atskirtis tarp tų realijų, ką mes galvojam, kaip ūkininkam yra... Ar ūkis tikrai gali būti pelningas dalykas, kuris tau gali išaugti kažką vieną dieną? Pasakysiu taip, kad ūkija pragyventi užtenka, ką bedirbtum iš tikrųjų. Bet tie skundžius turbūt, kurie nori iš karto su naujais džipais važinėti ir panašiai. Nes iš tikrųjų yra tos Europos Sąjungos išmokos ir taip sakant, minusė labai dideliam nebūnė. Aišku, va tas yra labai toks darbas specifinis, nes kai kurie dalykai nuo tavęs nepriklauso. Nes tarkim buvo, kaip pagrindiniai dėl ko skundžias dabar ūkininkai, kad šie metai buvo sausras vien, tai derliaus nudžiuvo. Prieitais metais buvo lietus vien, viskas užmirko. Buvo ir mums, iš tikrųjų, ir prieitais metais... užmirko ir česnakai daug labai supelėjo, supuvo ir žinai, kai... O tiesiog rauni žemės ir jisai supelėjęs. Jo, jis visas toks minkštas, sukiužęs ir kai tu
iš tik taip skaudu būna, tu žinai, auginai tas visus metus, stebėjai tą visą procesą, kai auga toks kaip tavo kūrinys, žinai, ir viską reikia mes lauk. Šiemet nuo sausros irgi beveik visą derlių svagūnų praradom iš tikrųjų. Bet tai o kas tada atsitinka, nes tu prarandi tą derlių ir tu prarandi pinigų kartu su tą derlium? Jo. Ir tada taip. Tu, pavyzdžiui, metų pradžios susiplanavai, kad bus tiek ir tiek. Aha. Ir tu kažkurio metu supranti, kad tau arba jau ant nulio, arba jau į minusą. Ir nėra tas tokios pinigų panikos. Nu, tu suplanuoji į New Yorką, važiuoji į Rygą. Ne? Ne, panikos nėra, nes kaip ir sakau, pavyzdžiui, iš tikrųjų pakankamai dar gera ta žemės ūkio politika yra, nes... Kiekvienais metais tu kaip derlių priduodi, tu privalai padaryti normą derliaus. Jeigu seniau būdavo, kad jeigu tu nieko nenuojami derliaus, tai tu ir išmokų negauni. Mhm. Bet kaip šiemet buvo stichiniai metai, prieiti buvo stichiniai metai, tai tie, kas ir nepadarė tų derlių, gavo išmokas ir vis tiek pasidengė. Aha. Aš tik norėčiau visiems klausantiem priminti, kad čia su manimi su Rokas Burnys ir mes... Aš klausinėjau visų klausimų, kurie man yra labai įdomus apie tai, ką reiškia būti ūkininku. Ir tu kalbėjai apie tai, kad tavo seneliai ir proseneliai turėjo ūkį ir kad jie kažkaip labai atkalbėti tavęs nuo to nebandė. Ne, dar ir tėvas irgi. Ir tėtis irgi ūkininkas. Bet dažnai yra taip gyvenime, kad baigi mokyklą ir nori dievulėliau kuo greičiau išvaryti iš namų, kad pabėgt nuo tėvų. Nu, nes yra vis tiek ta visa kontrolė, paauglys ir taip toliau. Ir o tau gavosi taip, kad tu kažkaip apsukai tą ratą ir grįžai atgal ir dar dirbat kartu. Tai kokia, nu kaip su tėvais dirbt? Aš galiu papasakot visą istoriją, kokią savo gyvenimo, nuo ko prasidėjo tas... Seniau buvau toks kaip pagalbinis, iš tikrųjų, senelį visada vasarom padėdavo, senelis labai daug dirbdavo. Tai aš pabaigiau mokyklą 19 metų ir įstojau žemės ūkio... buvusi Žemės ūkio akademija, Stulginskio universitetas Kaune. Mhm. Tai jau pabėgau nuo tėvų, iš karto jau namaus būtą. Nes iš Vilniaus esi, ne? Jo. Aha, Kaune tai gyvenau. Nepatiko. Ne universitetas. Universitetas labai patiko. Tarp kitko žiauriai daug ten visko išmokau. Bet kažko man neįtiko Kaunas, tas gyvenimo būdas kažkaip, nežinau, nepatiko ir nusprendžiau... Nebuvo laimingas. Jo, pasidaryti akademinės atostogas ir visišką tokią avantiūrą padaryti. Aišku, 19 metais, ko nori, kuo greičiau užsidirbti pinigų ir nusipirk kažką, žinai, tai... Tokį labai vieną įdomiausią gyvenimo sprendimų padariau, išvažiavau dirbti statybininkų išvedė. Eik, ir tai? Jo. Ir kaip sekės? Dirbau ir tokia rutina, toks neturi, nieko nematai, tu tik darbą atsikeli, visą dieną pradirbi, o vakare grįžti, su vagonėliu gyveni su kitais, su vyresniais už mane, irgi ten iš įvairių šalių darbininkais. Ir ką aš, susipažinau su tos įmonės, kur dirbau direktoriu, mes pradėjom nemažai bendrauti. Ir jis pats sako, aš matau, kad tau čia netinkam ir mes pakalbėjom ir ten be jokių ten kažkokių pykčių, aš iš tikrųjų nelabai ilgai dirbau, grįžau į Lietuvą. Mhm. Grįžau į Lietuvą. Tai tave kaip atleido taip gražiai? Netleido, gerai. Netleido. Ir tada pradėjau dar labiau padėti ūkininkauti, nes jau buvo prasidėję mokslo metai, jau nebegalėjau sugrįžti. Tada sulaukiau kažkaip dar kitų mokslo metų ir nusprendžiau, kad nenoriu mokytis. Palaukiai, kad nuspręstum, kad nenori. Aišku, šeima, vis tiek metus buvau prasimokęs, visi labai labai buvo prieš. Sako, pasidaryk dar akademinės, kad pagalvotum. Ir kadangi aš jau metus buvau akademinės, jau nebegalėjau imti. Tai aš ieškojau būdų, kaip čia paimsim dar tas akademinės, kaip atleidžia. Ir atsirado įdomus labai būdas išeiti į kariuomenę. Ir išėjai į kariuomenę. Jo, tada universitetas duoda iš tikrųjų iš karto dar metus pagalvojimui. Tai jūs registravau, atitarnau kariuomenį ir tada iš tikrųjų ten toks labiau buvo laiko viską apgalvoti, nuspręsti, ko nori gyvenime. Ir ten iš tikrųjų apsisprendžiau, kad noriu kaip
tik į ūkį ir kažką sukurt savo. O kaip atėjo tas suvokimas, kad tu, nu, kad tu būsi ūkininkas, kad tu dirbsi? Visų pirma, kas atėjo, tai kas kariuomeniai ant tavęs šaukia, rėkia. Ar tikrai? Taip, o kaip tu galvoji, kaip drausmės ten išmoka? Nežinau, kažkaip dabar jau moderniai. Ir man žiauriai nepatinka, kai man vadovauja, žinai, ir aš supratau, kad jeigu aš kažkur dirbsiu pas kažką, tai man visada vadovaus ir aš noriu vadovauti. Tai supratau, kad ūkija tas darbas, kur aš galėsiu būti pats savo vadovas ir išvengsiu to savo nemėgstamiausio dalyko. Ir iš tikrųjų žiauriai patinka dabar, ką darau ir žiauriai laimės. Ir gali vadovauti visą laiką. Jo. O žiūrėk, kad kaip yra su... Truputėlį užsiminė apie ten europinius pinigus ir viską, ir dar užsiminė, kad daug traktorių turit, aš taip įsivaizduoju, kad vaikinas pratarnavęs armiją prieš tai statybininkų pradirbęs neturėjo ten taip pinigų, kad imtų ir daug traktorių iš karto prisipirktų. Tai ar buvo kažkokių, nes dažnai sako, kad va, čia galima įsisavinti pinigus iš ten europinių fondų ir taip toliau, tai ar tu kažkuriuo metu tiesiog atsisėdi ir pagalvoji, kad nu, tai reikia rašyti europinių projektų ir gauti pinigų? Tai buvo iš tikrųjų, pasakysiu, šie metai mums buvo žiauriai tokie proveržę metai mūsų ūkiai iš tikrųjų. Iš 3 metų, tai šitie buvo geriausia. Jo, vienareikšmiškai, nes šie metai prasidėjo, mes turėjom tiesiog plyno lauką, o per šiuos metus dabar ten stovi sandėliai, namelis, visiškai viskas pasikeitė ir atrodo, kad ten 10 metų buvo įdėta darbo, nors viską padarėm per 1 metus. Bet tai neišprotėjo, jeigu viskas taip augo? Buvo, nes reikia ir suspėti. Jo, buvo iš tikrųjų daug, bet pasakysiu, kad aš ne vienas čia esu. Ir visa šeima, mama, tėtis, sesė, senelė, visi prisijungia. Visi labai dirba, visi stengiasi, vieni kitiem padėjo, mes labai gerai šeimoje sutariam ir sakau, fantastika. Ir kaip šeima suartėjom, kai kartu viską darom ir šiaip, sakau, visiem lengviau, kai visi dirba. Bet jūs tas ekologinis ūkis ir jūs augina česnakus, moliūgus ir sviestinius moliūgus, ane? Svogūnus dar auginam, grūdus auginam ir šiaip, pavyzdžiui, šiemet bent po kažkokią dalelę, gal 25 kultūras auginam, bet tokį grinai pasidarėm bandomai į daržą, kas auga, tai įvairių ten ir jodų, ir žirnių ten, ir morkų visko sodinam. O kodėl nėra gyvulių? Yra. Yra? Aš maniau, kad nėra. O ko yra? Turim ožiukų, turim vištų, labai gražią, susikaliam vištydę. Bet jūs turit savo, bet jūs, pavyzdžiui, kaip pramoniai, tai neauginat gyvulių. Čia toks. O kodėl ne? Iš tikrųjų, gal bus kažkada, aš kaip sakau, mes dabar ruošiamės, nu, viskas dabar vystas iš tikrųjų, tik seniau buvo realiai tik grūdai auginami, o dabar pradėjom ir daržovės, tai viskas pabiškė, aš manau, kad gal tiesiog dabar nespėtume viską. O to buvo per visą tą laiką tokių momentų, kai nu, viskas labai greitai augo, labai daug visko statėsi, kai tu, pavyzdžiui, pervargai labai. Visada pervargsti. Va, aš ko labiausiai nemėgstu, kad dabar aš turiu laisvesnio laiką ir ten ir iš aplinko žmonių ir draugų sako, va, ūkininkai nieko neveikia, žinai, čia sėdė. Ne, ar nenumirsi nuo tingėjimo. Jie nesupranta, žinai, kad vasarą ten kelies 6 ryto, jį nemiego ten 1-2 ryto. Visas... Jis ir nepabaigiai sakyt, at kaip ta diena atrodo. Jo, tai taip ir atrodo. Jis darbuotojus susirenki, visą dieną dirbi, tu turi taikytis prie oro sąlygų, pradeda lyti, ten viskas tau būna griu, turi nepanikuoti, kažkas susistiguoti ten. Sakau, labai turi taikytis, kiekvieną dieną vis kitai būna. Bet toks truputį kaip vadovavimas kariuomeniai. Jo. Ane? Taip. o tai gerai, tai tada, vat, jeigu ir tikrai ateina toks baisus pervargimas, tai kaip tu jį jauti? Tiesiog, man iš tikrųjų nuovargis pasijaučia, čia gal kiekvienam žmogui skirtingai, man baisiai pradeda va šitą vietą kaklo skaudėti. Aha.
Čia, aišku, ne visi turbūt mato, tai tarp... Bet mus galima ir pažiūrėti, žinių radijo puslapyje, žiniuradijas.lt. Taip, tai pradeda skaudėti labai kaklą ir tu sunkiai tą galvą palenk, žinai, būna. Man tai pasireiškia nuovargis. Bet nežinau, sakau, tos kariuomenį ištvermės gal išmokau, tai... Bet kaip pailsi, jeigu taip daug vasarą darbų būna? Žinai, Lietuvoje nebūna, kad... Nu, šiemet buvo, kad ilgai geras oras, tai būna ateina liūtis kokios ir ką, ir darbai aprims. Tai ir atrandi tu laiko pailsėti, pagulėti. Tai va. Tai ta gaida, kad reikia kartais ir pailsėti, ypatingai kaip už lango lyja. Mes turime išeiti pertrauką, bet grįšim po akimirkos. Ką žmonės dirba? Sveiki visi žinių radio klausytojai, čia Rasa Jusionytė ir laida Ką žmonės dirba. O šiandien su manim studijoje yra Rokas Burnys, jaunas ūkininkas. Ir Rokas 24 metai, Rokas gyvena vienkiemyje, kur yra vienkiemyje, galima taip sakyti. Vienkiemyje, visiškai vienkiemyje, nieko aplink, tik miškai ir laukai. Ir turi savo ekologinį ūkį. Ir nu, man kažkaip vis tiek peršasi klausimas, o tai kaip draugas susirast, pavyzdžiui, kitą 24 metai? O draugą aš turiu jau trečius metus. Tai tau tai visai, tai tu tris metus turi ūkį ir tris metus turi draugą. Tai auginė būdu. Jo, ne, iš tikrųjų, jo, susipažinom ne ūkį. Aš turiu gyvenimą, aš nebūnu visą laiką ūkį. Aš grįžinėjau labai dažnai Vilnių, būna tiesiog, pasakysiu, tarp Pūkio ir Vilniaus yra 200 km. Mhm. Tai aš būna vakare nuvažiuoju, tarkim, į Vilnią pas draugę, o ryte vėl važiuoju į ūkį ir taip pakankamai dažnai būna porą kartų per savaitę. O bet, pavyzdžiui, draugė bandėjai įkalbinti, kad gal važiuoja mūkininkauti kartu? Ne, nebandžiau, nes jinai iš tikrųjų labai gerą darbą turi Vilniuje, jinai, nu, miesto žmogus yra, o kaimas jai tiesiog kaip poilsio vieta, jinai mėgsta atvažiuoti atsipalaiduoti, pasideginti, bet iš tikrųjų ir padeda, nes būna, o kaip sakiau, darbininkai neteina, o reikia, ten lieka kokias dvi dienos iki liučių ir tau reikia pasodinti česnakus, sodinam, reik sėdėti ant tokios mašinos ir mėtyti į grevelius česnakus. Tai iš tikrųjų būna šalta, ten rudenį kokie 5-8 laipsniai ir jinai atsėda ir padeda dirba. Ir man keista, žinai, matyti tokią miesto merginą pakankamai dirba tokį darbą iš tikrųjų. Bet šiaip po vasarą, kai, nu, tu pats sakei, kad atsikeli 6 ryto, eini mėgoti pirmą nakties, tavo visi draugai išvažiuoja prie jūros ir atostogauja. Tau nebūna truputį, čia ta žodis, kurio man neleidžia kalbininkai vartot, bet labai geras, taip abidna truputį. Abidna man. Nebūna, aš esu toks iš tikrųjų nepavyzdingas, ne vadovėlinis ūkininkas. Čia gal ne visiems mano šeimoje tas patinka, bet aš viską darau, kad aš jaučiaus laimingas. Aš ten žinau, kad galiu prarasti ten kažkokią dalį, tarkim, pinigų, jeigu nepadarysiu tą darbą šiandien, bet jeigu aš, tarkim, atvažiuoju kokia mano mėgstama grupė ar koks festivalis, tai aš atidėsiu tą darbą ir savaitgalį išvažiuosiu, kur noriu, iš tikrųjų. Tai tu neturi tokių visiškai parduotų vasarų? Ne, iš tikrųjų. Kelionių, aišku, negali planuoti kažkokių ten ilgesnių, nes nežinai, kuriom datom tu dirbsi tuos darbus. Aišku, būna laisvų laikų, bet tu nebent tą akimirką jau kažkas planuoji, iš anksto nieko negali planuoti. O šiaip, pavyzdžiui, iš tų tokių aš tavęs klausiu laidą pradėdama, kad nu, kurie tavo darbai labiausiai patinka, tai sakai, kad patinka arti, bet mieste labai toks ritmas būna visų žmonių panašus, tu atsikeli, gal mašinoje, biški kamštis, biški ne, važiuoji į darbą, ten geri kavą, o aš truputį minėjau tą buvimą arčiau gamtos. Ir ar tu jauti, kad... Nu, kaime vis tiek tu kažkaip ir tą metų laikų kaitą matai, kurios mes visi esam labai išsilgę ir kažkaip yra truputį dalykų, kurių siela čia neturi mieste. Jo, iš tikrųjų, ne, čia nėra ką kalbėti, man kaimas yra visiškas atsipalaidavimas, aš esu tiesiog gamtoj, ten vien
Kai ariu iš tikrųjų, vat dar ko man patinka arimas, aš pasiemu kažkokį batoną ir pas mane ateina lapė. Ir aš važinėju, pirmyn atgal arimas yra per lauką ir jinai paskui sekioja. Jinai prabėga prieš mane, traktoriui prabėga, tada apibėga, tada atskrenda ten 20 gandrų kokių, paukščiai, ereliai visokie skraido, nu, fantastiškai, iš tikrųjų, toks jauties gamtos vaikis. Aha. Ir kartais atvažiuoja į miestą ir taip čia viskas taip keista, nes kaime taip erdvų erdvės atrodo, visas ten gali, nu, ką nori daryti, šūkaut, laisvę. O Vilniuje tu ten visokie, mieste visokie kamščiai ir panašiai, taip nefaina būna kartais. Bet tau nebuvo tokio vidinio konflikto, kad, pavyzdžiui, jeigu tu pasirinktum kažkokį ofiso darbą, nežinau, ką tu veiktum, tarkim, būtum, nu, bankė dirbtum. Mhm. Tai tu turėtum tokią užtikrintes, kažkaip paprasčiau viskas būtų. Neįdomu paprastai. Neįdomu paprastai. Ne, bet kalbėjai su savim, nebuvo tokių vat... Niekada nekalbėjau, nes aš žinau, kad nu, negalėčiau. Aš iš tikrųjų esu bandęs dirbti ten sėdimą darbą, ten kur fiksuoji kompiuterį įvairius dalykus, nu aš negaliu sėdėti, man taip liūdna iš tikrųjų. Čia visada veiksmas, visada kiekvieną dieną kitokia ir fantastika. O dar tokia ta antra... Dalis laidos būna truputį praktinė ir aš turiu tokį vieną asmeninį praktinį klausimą ir keletą tokių, kaip pradėt ūkį. Tai, o tau vis tiek čia toks dalykas, kur tu labai daug laiko praleidi vienas ir tu sakai, kad tu atvažiuoji ir vakare, pamatai draugus, merginą, bet ar tau reikėjo išmokti kažkaip būti vienam? Nes tu buvai į kariuomenį, toks pat neturėtų tokio sociumo ir draugų ir... Galėjimo su kažkuo vat nuėti laus vakarai į barą, pavyzdžiui. Ne, pasakysiu, nebūnu aš labai vienas, iš tikrųjų. Visiems įdomu dabar tas ūkis, iš tikrųjų, jauniems žmonėm ir pas mane atvažiuoja labai dažnai. Ir ar draugai, ar draugė, kiti ūkininkai, mes vieni pas kitus važiuojame, mes būnam irgi ten... Jie dirba savo darbus, savo ūkį, už 200 kilometrų yra tokių draugų. Aš dirbu savo darbus, visą dieną aišku bendravojam ir po to būtent arba jie pas mane atvažiuoja vakarui, arba aš pas juos. Čia sakai. Visiems tiem, kurie draugai miestuose gyvena ir nesusitinka po mėnesį laiko, tai va, ūkininkai 200 km pavažiuoja. Jo, mums iš tikrųjų 200 km nieko nėra, iš tikrųjų mes galim... 200 km atvažiuot, valandą pabūt ir atgal važiuot, mum kažkaip pripratę vairuoti. Bet čia esate iš tų tokių praktinių dalykų, kaip yra, gal, aš čia tiesiog esu neišgalvoju, sakin galą, trūksta truputį detalių, bet tu ateini, pradedi ūkį, bus ekologinis ūkis, gauni iš Europos Sąjungos pinigų, nusiperki traktorių, pavyzdžiui, užaugini dalykų, o kur juos parduot? Visų pirma, dar pataisysiu, gauni tų pinigų, nėra, kad ten tu gauni tų Europos Sąjungų pinigų, iš tikrųjų yra kryžiaus keliai nueit, kad gautų pinigų. Sunku? Labai sunku ir pavyzdžiui, ir jie duoda tų pinigų, tarkim, nu paimsim kaip pavyzdį, duoda 50 tūkstančių, bet dar 50 tūkstančių tu turi savo įmesti. Aš kur tu gauni? Paskolą, iš kur gauni. Nu, bet iš tikrųjų, paskolas tada. Paskolas, taip, čia noriu iš kart neklaidinti žmonių, kad negalvotų, kad viskas paprasta, yra įvairūs pareigojimai, turi skolintis ir atidirbinėti, nėra, kad čia tau duoda pinigų už ačiū. Iš tikrųjų, labai tu turi įsipareigoti, ten turi, kai rašai projektą, būtent įsipareigoti, ką auginsi ir būtent užauginti, jak turi, nes po to iš tas gali atimti paramą. Ir dabar, iš tikrųjų, tai nuolat visokios patikros vyksta. Tiesiog, iš tikrųjų, kartais būna pikta, nes iš tikrųjų būna Lietuvoje, seniau vat remdavo daugiau, būdavo netgi visus tau duoda 100% finansavimas ir žmonės, iš tikrųjų, kurie net nebūtinai ūkininkauja, tuos pinigus įsavindavo, o dabar, kaip mes, tarkim, norim plėstis, norim būti konkurencingas ūkis, ypač kai Lietuvoje dominuoja stambus ūkiai, ir tiek iš tikrųjų dar kryžiaus kelių reikia praeiti, kad ten nuolat stebi, nuolat žiūri, ar tu gerai ten užaugini, ar tinkamai naudoji ir panašiai. Bet, pavyzdžiui, tai jau tu augini ekologiškus česnakus, svogūnus, moliūgus. Taip. Tai o kur tu juos parduodi? Iš tikrųjų, mes nesam toks stambus ūkis, kad ten
būtų problema, tiek neužauginam produkcijos, kad bet ten reikia. Bet atvažiuoja kažkokius turgus ir, pavyzdžiui, tenai pardavinėja. Į turgus mes planuojam važiuoti nuo šių metų. Aha. Šiemet, iš tikrųjų, česnakų pardavėm kažkiek. Per yra įvairių portalų ten ūkininkų, ekologiškų. Kur gali taip, jo, turim savo internetinį puslapį, bet, žinok, tarp ūkininkų iš lūpų į lūpas eina, tarkim, kiti ūkininkai, kuriem reikia česnakų, žino, kad augini, jie susisiekia, turi kontaktus, randa mūsų. Nes čia vis tiek yra ir verslo dalykas to pačiu. Jo, čia yra bet verslo sakė, dalykas. Bet tu sakė, kad tau šiaip gyvenimo būdas labiau. Tu nežiūri, tai kaip čia verslas. Ne, iš tikrųjų, jeigu tu žiūrėsi, kaip uždirbti čia pinigą, tai tau gali labai nieko nesigauti, iš tikrųjų. O kodėl? Nes nežinau, nes turi nežinau, nemoku paaiškinti, bet turi žiūrėti kaip į gyvenimo būdą, bet čia ir yra gyvenimo būdas, aš nelaikau to darbo. Man kažkaip įgimta gal kraujai yra, kad tiesiog tu turi tai daryti. Tai aš visiems laidos klausytojams linkiu tiesiog daug daugiau klausyti savo vidinio balsą ir jeigu mums sako, kad mes turim kažką daryti, tai gal velniop reikia eiti ir daryti ir tada, kaip Rokas sako, būsim laimingi. Taip, iš tikrųjų nebūtina tau ten turėti žemės, tu gali turėti mažą lopinėlį žemės, žemė Lietuvoje nėra brangi ir gali riešutus augintam lopinėlį žemės ir jei tau patiks, jei tu stengsies, tai tu gali iš to lopinėlio didint lopinėlius ir tapti rimtų verslininkų. Man čia reikia žiūrėti skambą, aš irgi norėčiau dabar riešti suginti. Ačiū tau, Rokai, už pakalbį. Ačiū tau, mus galima, jau sakėm, kad ir pažiūrėti. Tai žinių radijos svetainė, žiniųradijos.lt. Čia buvo Rasa Jusionytė, laida Ką žmonės dirba. Laida išeina kiekvieną pirmadienį 16:05. Ačiū jums visiems, kad klausot. Naujųjų metų pradžia, tai dar ir gerų naujųjų metų. Ir tiek. Iki. Iki. Ką žmonės dirba.